Labas rytas, prekiautojai, su jumis Gintautas Urškevičius, Teletrade RSK vadovas. Šiandien pabandysiu apžvelgti antradieninės naujienas ir ką mes čia galėtume antradienį gero nuveikti pirkyboje. Taip, iš naujienų iš tikrųjų galiu pasakyti, nieko kaip ir ypatingo nenusimato, dėl to aš net ir nejungiau ekonominio kalendoriaus, kadangi ten tikrai nėra labai ką žiūrėti. Tiesiog, na, galiu užsiminti iš vakarykščių įvykių, kas įvyko netikėto, tai visų pirma, va, įjungsiu naftos grafiką ir matom, va, tokį didelį augimą. Tas augimas, maždaug 3% pabrangusi nafta, įvyko ryšium su tuo, kad Putinas, tai yra Rusijos vienos iš didžiausios naftos gavybos valstybių, vadovas pareiškė, kad jeigu įvyks susitarimas lapkričio 30 ir bus pasipėdėsis ar parašai ant to susitarimo dėl naftos gavybos mažinimo, tai Rusija visais įmanomais būdais parem šį susitarimą ir prisijungs prie to susitarimo. Na ir suprantama, investuotojų lūkesčiai leido naftą iššauti stipriai į viršų. Na, jeigu kalbam apie naftą, tai grįžtam prie Kanados ir jeigu pamenat, aš minėjau, kad reiktų laukti to pakritimo. Na ir šiuo momentu mes turim jau tą pakritimą, matom, nukrito netgi kitos, na, palaikymo linijos, kuri čia mažesniuose grafikuose yra, tai su pirmo valandiniam grafike. Na ir lygiai ant to taško 1.3138 kaina sustoja ir dabar panašu į tai, kad atšokinėja kaina. Na ir jeigu kas nors kovoja atpirkti ar norėjo atpirkti, tai manau, kad dabar vienas yra iš palankesnių momentų, kada reiktų tą daryti. Kaina netgi žemiau negu dieninio lygio, na, sakykim, ta pramušta linija penktadienį. Tai šitoj vietoj tikrai turi unikalią galimybę gana pigiai nusipirkti USD Kanados dolerio valiutų poro. Na, reikia suprasti, taip, nafta brangsta ir galbūt tai šiek tiek prieštaravo viskam, tačiau šiuo metu doleris yra ant didelio pakilimo. Na, ir jeigu mes vat, pasižiūrėsim eurą, tai matom, kad dieniam grafike jau už palaikymą tos 11.42 jau nukrito euras ir panašu, kad šiandien krenta toliau ir labai didelė tikimybė, kad šiandien turbūt mes jau pasieksime, tai atnaujinsime kažkokias tai lokalias žemumas ir greičiausiai įvyks tas pramušimas to trikampio žemyn. Na, iš to trikampio labai kažkokių tai didelių lūkesčių gal nedėčiau ir, sakykime, pirmas toks didesnis palaikymas būtų prieš ties maždaug 1.1. Kaina, tai yra vėlgi apie 140 punktų. Na, prekiauti tikrai galima, palaukti kažkokio tai atšokimo, jeigu įvyks pramušimas, tai yra pagrįžimo prie tos 1.1150 ir pardavinėti, na, manau, sandoris tikrai nėra blogas. Jena vis tik tai nenori kristi. Panašu, kad ta korekcija buvo tiesiog, na, stabili, ta korekcija, kurios tarsi mums ir reikėtų. Jinai vyko, jeigu kažkas, na, prekiaujat pagal FIBO lygius, tai mes matom, kad jinai maždaug yra, na, bent jau 23 lygį tikrai pasiekus. Kad gilesnė būtų korekcija, na, galima buvo tikėtis iki 38 lygio, bet iš esmės, manau, kad čia tolesnis yra dolerio stiprėjimas, jis daro savo, vis tik akcijų rinkos visos brangsta ir tai vėlgi jiena yra neparanku, dėl to jiena pinga ir suprantama, čia aš asmeniškai netgi laukčiau pramušimo to 1.04 lygio ir tolesnės kelionės net iki 107-106 jenų už dolerį. Svaras jisai leidžiasi toliau, na, kaip sakiau, žiūrim pardavimus, kas pardavinėjot, galite jau net ir džiugauti, fiksuot kažkokius pelnus arba laikyti ilgiau. Dabar mes testuojam tokį svarbų palaikymo lygį 1.23. Na ir tas lygis iš tikrųjų, jisai, manau, nėra toks stiprus. Aš asmeniškai tikėčiausi, kad mes su laiku, tai yra mėnesio dviejų bėgį, patestuosim net ir žemesnius, tai yra 1.22, o vėliau gal net ir 1.20, 1.18 lygius. Tai vėlgi tikrai žiūrim į pardavimus, ieškom galimybių, matom pramušimus, sulaukiam atšokimų ir pardavinė. Tikrai verta parduoti, vis tik tai išsakyta ir Holandų, ir
Merkel išsakė, kad viskas turi savo kainą, viskas turi, na, anglų už tai greičiausiai turės susimokėti ir atitinkamai, na, tai bus daug, daug neaiškių pasiekmių. Dėl to šitoje vietoje mes, na, laukiame to, kaip sako, kieto išstojimo Anglijos iš Europos Sąjungos. Panašu, kad tas scenarius ir vyks ir tai svarui vėlgi, na, stiprumo neprideda. Šveicarijos frankas, matom, savaitiniam grafike išėjo iš to trikampiuko ir šiuo atveju, na, jau panašu, kad jeigu ta kaina artimiausiu metu neatšoks žemyn, o doleris šiuo metu, kaip žinom, yra stiprus, tai tikėtina, kad mes čia jau kilsime ir, na, kilimo tokį, sakykim, aš tikiu, kad iki 0,99 su pusės arba iki netgi vieno, tai yra iki pariteto, šveicarijos frankas nukris dolerio atžvilgiu. USD Kanada tik ką minėjau. Nesikartosiu, puikia vieta, puikia galimybė nupirkti. Na, o Zelandijos dolerį kas pardavinėjot, tai turbūt matot, jau ne pirmą kartą sakau, kad reikėjo parduoti, sakyta buvo ir faktiškai praeitą savaitę, kad geros kainos, geros galimybės paimti didelį profitą, vis tik tai pleištas juda, na, pagal visas taisyklės. Manau, artimiausiu metu pasieksim tą 0,7 ribą, jau faktiškai nedaug ir liko. Tie, kas parsidavė kažkur viršuje, ties 0,73 arba tai yra 0,72, jau galite stop-lossus persistatyti į nenuostolinę zoną ir realiai toliau tiesiog laikyti pozicijas ir laukti. Čia iš esmės, kadangi naujienų nebuvo, šiąnakt iš Naujosios Zelandijos jokių ir šią savaitę nenusimato, tai tikrai laikykit poziciją, galite net iki penktadienio, manau, gal net ir jau pasieks jūsų tuos tikslus, tai yra 0,7 galėsit fiksuoti. Australijos doleris analogiškai, turim kritimą nuo 0,76 iki 0,7530, na ir matom, čia jau faktiškai irgi kainai netiek jau daug ir beliko. Euras jena, na, atšoko euras jena kažkiek nuo tos 1,16 zonos, bet euras matėm silpnėja dolerio atžvilgiu, jenai irgi jėgos niekas neprideda. Vėlgi šiuo momentu tokia, na, ne visai tarsi nežinomybė, gali būti, kad mes ir atsimušim žemyn, o gali būti, kad mes ir išvažiuojam. Čia man sunku yra prognozuoti, nes vėlgi kol šią savaitę gali būti tiesiog čia ir tęstis tas fletas, aš asmeniškai šitą valiutos porą nelyščiau. Euras GBP, čia vėlgi turim įdomų variantą. Formuojasi, matom, toks trikampiukas valandiniam grafike kylantis trikampis iš esmės. Viršutinė zona būtų 0,9040, tai yra pramušus šią liniją. Lauktume pagrįžimo ir reiktų pirkti. Na, tikslai būtų maždaug apie 50 punktų, tai yra iki vat štai šito spyglio. Tai yra iki šitos vietos ir iš esmės tai yra 0,9100, toks tikslas ir manau tikrai mes jį artimiausiu metu šią ar sekančią savaitę tikrai pamatysim. Euras kadas po didelio kilimo nusileido iki pat apačios, na ir jeigu kas nors galvoja atpirkti eurą Kanados dolerio atžvilgiu, na tai dabar yra pats geriausias momentas. Stopas, sakyčiau, netoks ir didelis, galima statyti tokį agresyvų apie 50 punktų, na, o tikslai vėlgi tikrai vienas per 4-200 punktų drąsiai galima dėti, netgi 250, kas agresyviai, tai vėlgi santykis vienas prie 5 ir manau tikrai, tikrai prekiaudami tokias galimybes, na, bendroji tendencija visada pliusuosit. Auksas nenori kyla, na, nenori jisai kilti iš tikrųjų ir čia vėlgi kol kas matau užstrigo plius 1,250, 1,260 ties tą zoną, bet manau, na, tik laiko klausimas, kada pakils. Aišku, gali dar koreguotis apie 50 punktų iki 1,200 už unciją, bet šiuo atveju kol kas, na, kol kas tiesiog tie, kas nupirko, reikėtų išlaukti.
Vėlgi, jeigu pamenat, vakar minėjau, kad yra Audas CHF trenduka H4, tiem, kas domisi egzotika. Na ir matom, na, ciklas viršui nebuvo užbaigtas ir šiuo atveju, na, tarsi susiformavo toks simetrinis trikampis. Asimetrinis trikampis vėlgi dar turbūt bus bent vienas atšokimas nuo viršaus, tai yra bent jau nuo šitos zonos, galima aišku bandyti net ir papiršiai 30 punktų, kitai vertus, vis tik tai yra egzotika, sunku čia prognozuoti kažką. Na, iš esmės lauktume trikampio pramušimo į kažkurią pusę ir kai vyks pramušimas, jau galėtume konkrečiai pasakyti. Na ir dar vieną duosiu egzotinę valiutos porą, katas JPI, čia vėlgi labai gražus yra pleištas dieniniam grafike. Šįryt radau iš tikrųjų, šiaip žiūrinėdamas įvairias valiutos poras, ruošdamas į šią apžvalgį. Na ir tai tikrai, tikrai įdomus momentas, labai panašus pleištas tik į kitą pusę, kaip Naujosios Zelandijos USD valiutos poroje, taip matom, čia buvo kylantis, čia mes matom tą patį tik krintantį. Na ir čia vėlgi laukti reiktų pramušimo į viršų, kaip matom, ciklo kritimų šiuo atveju čia neužbaigė, o kaina jau kaip ir išlipinėja virš, na, sakykim, tos pasipriešinimo linijos ir šiuo atveju, na, išlindus virš pasipriešinimo linijos, pagrįžus tikrai galima pirkti, na, o tikslai, pirmas tikslas yra maždaug ties 80-20-20, antras tikslas jau būtų aukštesnis maždaug, na, 82, 82 jenos už Kanados dolerį, na ir kad tai vyks, na, tikėtina jau, kad nafta šiuo metu brangsta, akcijų rinkos kyla, vėlgi abu dalykai tarsi ir sutampa, tai yra Kanados dolerį brangi nafta yra gerai, Japonijos jenai kylančios akcijos yra blogai, tai šiuo atveju tikrai, tikrai galima galvoti apie pirkimus, ieškoti, na, aišku, pirmą reiktų išlaukti pramušimo, na, o tada ir galima uždirbti iš tokios, na, egzotinės valiutos poro. Teisingas topas, aišku, didokas, būtų tie 7530, tačiau galima tiesiog sužaisti agresyviai, pasidėti nedidelį stopuką, tie 7720, apie 150 punktų, na ir tikėtis bent jau pirmą tikslą, manau, tikrai pasieks, 9% atveju pasiekia, na ir net jeigu antrą, tai gautųsi jau vienas prie dviejų tikrai santykis neblogas. Ką, tiek būtų šios dienos naujienų, visiems linkiu puikios prekybos ir sakau iki.